Sveikinam Lietkabelį. Komentaras būtų trumpas. Komanda kovėsi pakankamai gerai, kad laimėti rungtynės, bet šalia turi būti treneris, kuris kontroliuoja ir valdo komandą. Šiandien to nebuvo. Dėl to atsakomybė už šitą pralaimėjimą vienareikšmiškai turiu prisimti aš. Gal galit išplėtoti mintį, ko nekontroliavot, ką blogai padarė? Paprasčiausiai nuo pat rungtynių pradžios jautėsi šioks toks galbūt, negaliu pasakyti pasyvumas, bet tas toks flow iš vienos, iš kitos pusės, Lietkabelis galbūt net ir jautėsi, kad neturėjo tiek laiko rungtynių, bet mes paprasčiausiai nesugebėjom to pasiimti ir sakau, bet nuo pat rungtynių pradžios jautėsi, kad kažkuriam momente jiem paėmus kečiau, mes galim sulūžti, bet sakau, prie viso to turėjom tikrai, buvom geroj situacijų laimėti rungtynės, bet to nepadarėm. Prieš paskutinę ataką turėjot minutės pertraukėlę, kodėl nusprendėt juos neimti? Todėl, kad viskas buvo susakyta per tą minutę, kurią aš paėmiau ir praktiškai mes į tą status quo atsistuojam, viskas buvo taip aikšteliai tie žmonės, kuriuos aš norėjau matyti, kas vėl sakau, paskutinę ataką lygiai taip pat krenta ant mano pečių. Aukštaūgių rotacija dabar išskirtinai išbirėjus, kaip jūs akimis pavyko šiandien versti su tais aukštaūgiais to, ką turit? Nu, su to, ką turim, to ir verčiamės. Nu, čia nieko tu neprigalvosi, kiek jau turim tų žmonių, tiek jau jų turim ir eisim žaist toliau su tais, kurie bus pasiruošę. Ar man atlaikyti tada seriją, nes treneris Nenadas irgi akcentavo, kad 5 rungtynių seriją turėjot ir atėjot šitą dabar. Ar su tokia rotacija manoma išlaikyti dar 5-4 rungtynės? Nežinau, neturiu atsakymą, pažiūrėsim. Nu, kaip matom, neturim sėkmės šitoj vietoj, bet vėl sakau, tai yra nepasiaiškinimas. Su turima sudėtime šiandien buvo pakankamai geroj situacijoje laimėti rungtynės. Deividas Rydis 31 naudingumo balas, kas šiandien prieš jį nepavyko? Pirmoji pusė visai, ten tam tikros mūsų klaidelės buvo, bet kažkurio momentu tikrai mes jį laikėm gana neblogai. Vėlgi kažkur bereikalingos pagalbos, kažkur per didelės rizikos ties juo, ko mes žinom, kad negalim atiduoti. Ir ypatingai žinom, kad į rungtynių galą, rungtynėm esant lygiom, vis tiek imsis ant savęs ir Vidis, ir Orelikas. Ir kaip matėm, aišku, Bičkauskis šiandien buvo jiems labai svarbus, bet Sirvidžio faktorius irgi mums, kaip sakyti, nepagelbėjo. Kokios reakcijos tikitės iš savo auklėtinių kitose rungtynėse? Nežinau. Pirma, sakykim, serija šitose play-offose, kada jie pradedam pralaimėjimu, tiek su Neptūnu, tiek su Rytu pradėjom pergalę, tai sunku pasakyti dabar svarbiausia per artimiausias šitas dienas išlikti kartu. Manau, kas bus pagrindinis dalykas prieš ketvirtadienio rungtynės. Mekolulu matėm ant atsarginių suolelio su sportinė apranga, Jeffrey Taylor'o nematėm. Ar pamatysim šios du žaidėjus Panevėžyje ketvirtadienį? Sunku pasakyti, gyvenam diena iš dienos. O šioje serijoje? Tai kaip ir minėjau, gyvenam diena iš dienos ir žiūrim. Ta prasme, kažkurioje vietoje su tam tikrai žaidėjais prisirizikavom ir turim tokią situaciją, kokią turim. Taip kad, sakau, laukiam, žiūrim, kaip jie atsigaus ir tikimės, aišku, kad jie artimiausių metų grįž. Tas small ballas atrodė didžiai rungtynių dalį, kad jums veikė, ar tie tritaškiai kažkiek maskavo, puikus tritaškių pataikymas jūsų akimis, kaip viskas atrodė? Nu, apskritai, ar small ballas, ar tu žaidi įprasta rotacija, kamuolys turi judėti, norint išgauti kažkokį tai rezultatą, tai aš nemanau, kad čia būtent tie tritaškiai mus laikėmės, kol mes dalinamės kamuoliu, kamuolys tas vaikščio ten, kur reikia, mes susirasdavom, ne tik tritaškių, mes susirasdavom apskritai ir tų gerų padėčių lėpam ir taip toliau, bet sakau, kada kamuolys nustojo judėti, tampa iš karto sunkiau ir kas vėl sakau, tai yra ant manęs. Treneri, buvo nelengva serija su Neptūnu, su Rytu, dabar panašu su Lietkabeliu, taip pat laukia rimti reikalai, galbūt taip pat ilga serija. Pats esate jaunas specialistas, ko jūs pats išmokstate naujo būtent tokių serijų metu ir
ką atrandate naujo savyje? Nu, kiekvienas rungtynės tu kažką naujo atrandi. Aš daugiau gal po sezono išsiplėsiu, ką aš naujo atrandu, bet sakau, aš noriu dabar tik tai grįžti namo, persižiūrėti rungtynės ir pagalvoti, ką aš galiu daryti geriau ketvirtadienį. So just 1-0 and we start very soft defensively, very slow. From one hand I can understand that because we were without the game like 9 days. Just practice, it's not the same like a game. And second half we play with more energy, and I can say that we used that Wolves had very tough series against Rytas. At the end, Wolves had, how to say, advantage. They could close the game, but we didn't give up. At the end, I think that. I mean, we also deserve that win, and we must be ready for next game on Thursday. Dar nėra komentarės, nes po šios pergalės yra tik 1-0 serijoje. Pradėjo rungtynės Lietkabelis minkštai ir lietai, nes kurį laiką buvo be rungtynių. Tačiau rungtynių pabaigoje turėjo daugiau energijos, vien dėl to, kad Vuls komanda turėjo ilgesnę seriją. Treneris pasižiūrėjo, kad komanda nepasidavė ir jau žiūri kitas rungtynes. You was down by 11 points and you win the streak 9-0. What was the main reason to get back to the game? Like I said, we didn't give up. We play with we raise our level of energy, and you know, I never comment other teams, but for sure, you know, it's not easy for Wolves after 5 games against Rytas. So at the end we were able to catch them, and we made all those free throws at the end. Was it very important, Davidas and Ovis. Klausimas buvo apie Vilkų turėto 11 taškų pranašumą, kurią paskui spurtų 9-0 sumažino Lietkabelis. Trenerio paprašė, to buvo pakomentuoti, kaip pavyko perlušti rungtynes. Pasak trenerio, kaip jis ir minėjo, Vilkai turėjo sunkią seriją prieš Rytą, 5 rungtynių seriją. Tuo tarpu jo komanda turėjo daugiau energijos ir dar treneris išskyrė gerą putų pataikymą lemiamų rungtynių metu. Is Sirvidis and Bičkauskas the main heroes of the day? Sirvidis score many points when you was in the deficit, and Bičkauskas steal the ball and was great in the defense against Saliman. I mean, I never mentioned like this. Heroes, we win as a team. Other players also did many good things, many mistakes, like always, and for me most important, more important how we look as a team. So it's happy because of Dovis and Davidas, but you know, also too many good things. Džiugas did too many good things also for us, you know. Aurelik was sick, he was without practice, so at the moment, you know, I'm satisfied with the win, but it's still nothing, just 1-0. Ten jis buvo prašytas pakomentuoti Sirvidžio ir Bičkausko žaidimą, ar jie buvo pagrindiniai rungtynių herojai. Pasak trenerio, jis niekada nesistengia išskirti kažkokių atskirų žaidėjų, laimi komandą, kuri kiti žaidėjai taip pat padarė daug gerų dalykų. Treneris išskyrė ir Džiugą Slavinską, taip pat pastebėjo, kad Gediminas Aurelikas nesužaidė geresnių rungtynių, nes pasirgo. Tačiau vėlgi, kaip ir sakė, 1-0 ir reikia žiūrėti kitus rungtynes. About the last possession, the score was 84-84, and it was a defense on your side, and Sirvidis decided to steal the ball. Was it the plan after the timeout, or was it just a player's decision? Because you cannot plan to steal the ball, how to do that? But it was risky, he could take the free throws. I mean, we had a plan how to play defense last our defense. I mean, I will not tell now, but we had the plan. We were in zone
all those quarters. After that, we play man to man, that less defense. They were aggressive and we steal the ball. I mean, I cannot say it was planned to steal the ball. Obviously, they Turman or Žagars, who was, they made mistake and we used it. Klausimas buvo apie paskutinį epizodą gynyboje, kai rezultato esant lygiam 84-84, Sirvydis perėmė kamuolį. Ten yra buvo paklausta, ar buvo planuotas toks dalykas. Pasak trenerio, na, suplanuoti perimto kamuolio tikrai nėra galima. Jie turėjo pasirengę planą, kaip gintis šios paskutinės vilkų atakos metu, tačiau išsimesdami iš kamuolį vilkai suklydo ir to buvo pasinaudota. What reaction are you expecting from Wolves in the second game? I mean, for me is important what kind of reaction we will show. My coach is, we must prepare ourselves even better. We must see where in which part of the game we can be better and I expect that we will be even on higher level of energy. Klausimas buvo, kokios treneris tikisi vilkų reakcijos antrose rungtynėse. Pasak trenerio, jam svarbiausia yra jo komanda, kaip jo komanda reaguos, reikia ištaisyti tam tikrus dalykus ir pasiruošti dar geriau kitom rungtynėm.